Na, gal kartu ir žmonos paklausim. Nu. Dabar truputėlį gal pagrafai šoną. Kaip mums čia išėjti? Bandama. Aš atsiprašau, išėjti. Vokietijos televizija ARD žinioms šios dienos. Kokia bus jūsų ūsienio politika? Ką jūs imsitės pirmiausia daryti? Aš manau, kad mūsų ūsienio politika, jinai turi tapti nacionalinę ir ginti Lietuvos ir jos žmonių interesus. Ir pirminiai žingsniai bus, kalbant apie strateginę partnerystę, turėti, aišku, kontaktą su strateginiais partneriais, užmėgsti jį ir kalbėtis apie abipusio bendradarbiavimo, dvišalio bendradarbiavimo stiprinimą. Ko tikitės antrajam ture? Jūs jau atsakėte, ko tikiuosi. Tikiuosi rimtos kovos antrame ture ir pasiryžęs tą daryti. Kuris kandidatas būtų jums parankesnis? Aš nesirenku, kas gali būti parankesnis, tai yra žmonių valia. Svarbiausia, kad žmonės turėtų pasirinkimą, galimybę rinktis. Džiaugiuosi, kad dabar tą turi. Tikiuosi, kad tą turės ir antram turė. O kaip jaučiatės, dar rinkimų kampanija neišvargino, viskas gerai? Aš pripratęs visą gyvenimą tarnauti arti valstybei, taip kad buvo sudėtingas laikotarpis, bet tikrai manęs nenuvargino. Tas tempas, kurį dabar turėjus, gal buvo šiek tiek imlesnis laikui ir daugiau būtinių rūpešių teko šeimai, bet aš pasiryžęs toliau daryti viską, kad turėti žmonių pasitikėjimą ir jiems dirbti. Jei nepateisinė struktūra, ar trauksite iš premjero? Šiandien aš nekalbu apie tai, palaukime rezultatų, tada galėsime svarstyti toliau, kas bus. Ar dalyvaujate abiejose referendumuose? Žinoma, dalyvauju abiejose referendumuose ir labai keistai atrodo, kada žmonės, politikai rinkiminės kampanijos metu gražiai suokia čiulba, kad reikia turėti pilietinę visuomenę, kad žmonės patys turi spręsti svarbiausias gyvenimo klausimais, o rodo kitokį pavyzdį, bijodami žmonių. Reikia dalyvauti, pasirinkti, o kaip balsuoti, tai yra kiekvieno reikalas, bet kad dalyvauti šitose pilietiniuose referendumuose, rinkimuose, aš kviečiu kiekvieną Lietuvos žmogų. Ar galite žmonos paklausti? Sakėt, kad namo parduoti neleido žmona. Tai todėl neleido. Nu, nes manis patinka. Ar kas tai jūsų klauso, ką jūs patarėt? Dažnai. Ar tikrai palaikėt šitą sprendimą į tai prezidentus, nes tai, kaip sakant, išstatant jūs į viešumą, ko jis nelabai mėgsta, bet jau iki šiol. Palaikiau. Nebijosiu to viešumo? Ne. You confirm that if you don't win, you resign? Sorry? You confirm that if you don't win election, you resign? Čia klausimas, jeigu pralaimėsit, ar atsistatydinsit? Aš jau šitą lietuviškai atsakiau, dabar tą patį galiu pakartoti, kad sulaukime rezultatų, o kai bus rezultatai, tada kalbėsime apie tolesnį sprendimą, koks jis turėtų būti. Aš savo pozicijos nekeičiu ir dabar kol kas, kol nėra rezultatų, komentuoti, svarstyti, nematau prasmės. Dar ačiū. Dar truputėlį laiko, ką veiksit? Šiandien ką mes dar veiksim? Šiandien mūsų mažoji dalyvaus koncerte, tai būsime koncerte, o vakare susitiksiu su savo visais žmonėmis, kurie padėjo rinkiminiai kampanijai, su savanoriais, su didžiuliais pagalbininkais ir jam padėkoti pirmiausiai norisi, naudojantis progą ir visiems žmonėms Lietuvos, kurie dalyvauja rinkimuose, nesvarbu, už ką balsuoja. O po to, matyt, vėlgi reikės duoti duoklę jums, važinėti per įvairiausias televizijas ir laukti rezultatų. Ačiū. Ne kasdien tenka dalyvauti Lietuvos Respublikos prezidento rinkimuose. Tai man pirmas kartas ir natūralu, kaip ir kiekvienas žmogus, tai yra tikrai jaudulys. Didžiausias jaudulys, aišku, dėl to, nes tai yra ir mano darbo vertinimas, tai labai svarbu. Ir manau, kad tai palies mus visus, mums visiems svarbu. Ačiū labai.